Diena Frances Spencer Delso princesė Diana. Pirmoji tuometinio Jungtinės karalystės sosto paveldėtojo princo Čarlzo žmona ir Jungtinės karalystės kronprincesė nuo 1981 iki 1996 metų. Biografija. Diana Frances Spencer gimė Liepos 1 dieną Parkhouse netoli Sandringemo, Norfolke, Anglijoje. Naujagimę pavadino Diana Frances, motinos ir vienos Spencerių prosenelės Bedfordo kunigaikštienės garbei. Pakrikštyta Šventosios Marijos Magdalenos bažnyčioje, 1969 metais po 14 kartų išgyventų metų išsiskyrė Dianos tėvai. Dianai tuo metu buvo 7 metai. Dianos tėvas gavo teisę globoti Dianą, jos brolį Čarlzą ir abi jos seserį Sarą ir Džeinę. 1974-1977 metais Diana mokėsi Vestgito, Kente mokykloje. 1975 metų birželio mėnesį, mirus seneliui, 7 grafui Spenceriui, šeima persikėlė į Oldtorpo dvarą. Po šios mirties daug kas pasikeitė. Mergaitės gavo ledi titulus, Čarlzas tapo vikontu, o tėvas paveldėjo 8 grafo titulą ir Oldtorpo dvarą. 1977 metų lapkričio mėnesį Diana susipažino su jo karališkąja didenybe Velso princu Čarlzu, kuris prieš tai 9 mėnesius draugavo su Dianos seserimi Sara. 1979 metais Diana gyveno Londone ir dirbo privačių pokylių padavėja bei padienė darbininkė. 1980 metais atsinaujino Dianos kontaktai su karališkąja šeima ir princu Čarlzu. 1981 metų vasario mėnesį Vindzoro pilyje Velso princas Čarlzas oficialiai paprašė Lady Diana Spencer tapti jo žmona. Sužadėtuvės buvo viešai paskelbtos vasario 24 dieną. Liepos 29 dieną Diana ištekėjo už Velso princo Čarlzo. Šį momentą prie televizorių ekranų stebėjo 750 milijonų žmonių daugiau nei 70 šalių. Spalio mėnesį Diana išvyko į savo pirmąjį oficialų 3 dienų vizitą Velse. 1982 metų birželio 21 dieną Dianai gimė sosto įpėdinis princas Viljamas. 1992 metų kovo 29 dieną mirus Dianos tėvui, jos brolis Čarlzas tapo naujuoju grafu Spenceriu. 1992 metų vasara, kai visuomenės dėmesys jos ir princo santokai buvo itin intensyvus, Diana pradėjo lankyti ligoninės. Ji taip pat lankėsi skriaudžiamų moterų ir benamių žmonių prieglaudose, dalyvaudavo labdaros renginiuose Kensingtono rūmuose ar kitur. 1993 metų gruodžio 3 dieną per oficialius labdaringus pusryčius, skirtus Jedvėjaus valstybiniai galvos traumų asociacijai, princesė paskelbė pasitraukianti iš visuomeninio gyvenimo. 1996 metų rugpjūčio 28 dieną Čarlzo ir Dianos santuoka baigė galioti. Princesė laimėjo dėl jos kanceliarijos Šventojo Jokūbo rūmuose ir vienkartinė 17 milijonų svarų išmokos, bet iš jos buvo atimtas garbės titulas. Išsiskyrusi, Diana pasirinko 5 labdaros rytis, raupsuotųjų misiją, labdarą benamiams, valstybinę sergančiųjų AIDS globą, karališkąją Marsdeno onkologijos ligoninę ir Greito Monstrito vaikų ligoninę. 1997 metų rugpjūčio 31 dieną žuvo autoavarijoje prie Entede Elalma tunelyje Paryžiuje, vairuotojui bėgant nuo paparacų. Diana palaidota Oldtorpe, Rauntovalo saloje. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.